Labas draugai, tai ką jūs dabar pamatysite, iš tikrųjų aš grįžtu prie savo šaknų, mes prieš keletą metų pradėjom daryti YouTube kanale būtent tokius video, keletą metų praėjo, aš vėl grįžtu į sportą, man vėl, sakykime, yra aistra sportu, kilnoti geležis ir susipažinti su įdomiais žmonėmis. Šį kartą pasikviečiau Remigijų Viršilą, mes padarėm nugaros treniruotę ir padarėm bicepso treniruotę. Tai ką jūs dabar pamatysite, yra bicepso treniruotė, tai jau yra antra dalis, kad pamatyt pirmą dalį, kur mes darėm prisitraukimų piramidę. Video aprašyme yra nuoroda, paspauskite, tenais yra Remigijaus kanalas ir ten pamatysite video būtent mūsų nugaros treniruotės. Dabar, kai visą laikas, pasidarykit ko nors savo užkandžių, kavos ar batus kažko kito ir šiek tiek ilgesnį pasižiūrėsit video, kaip mes darom bicą ir kalbamės apie Instagramą, apie YouTube, apie vidariausius tokius purvinesnius dalykus Remigijus šiandien papasakojate jau bairių. Laikas, pasidalint ir žiūrim. Aš iškarpysiu, to ko nereikia. Nieko nekarpysiu, pas mane toksai kanalas, jūs žinot. Atsistoji, užkeli taip, patvirti. Ir non-stop, žinai, visa fiškė tipo. Tai čia labiau dar pajungi ir dilbis, jo. Čia kai tas panašiai su to irgi keli. Su svoriu neatspėjau. Dabar tavo forma geriau atrodo, kai tu pakudėjai. Ką sakai? Sakau, tavo forma gražesnė dabar, kai pakudėjai. Tai dabar... Kažkaip, pavyzdžiui, aš irgi svėriau beveik 100, yra nuotraukos, tai aš atrodžiau visiškai. Nei pilvo nebuvo nieko, atrodė, kad sverčiau kaip 7. Žinok, dar duoda savo amžius. Tas testosteronas, jisai toksai bleka tampa, kaip čia pasakyti, koncentruotas jisai tampa. Ta prasme, aš jaučiu, kad aš kitaip atrodo vien dėl to, kad ir amžius eina, man 31. Aš atsistatau galbūt jau lėčiau, bet aš matau, kad rumuo šiek tiek jau kitoks, jisai, žinai, pilnesnis toks gaunasi. Jėga tokia labiau jaučiu netgi. Bet jau apykaitė tavo palėtėjo ar dar ne? Ką? Apykaitė jau palėtėjus ar dar ne? Ta prasme, ką valga, eina viskas iš karto į kūną ar... Aš viską jaučiu, žinok, kai aš pavalgo, aš viską jaučiu per pilvą, turiu mini per virškinimą. Pizza suėdu su sūriu, viskas. Šikna visiškai. Ledų privalgo, blogai, virškinimas. Ryžiai, grikiai, žuvis, man yra ugnis, viskas. Greitai virškinasi, pilvas, visio, viskas yra okay, žinai. Pradu valgyti nesąmonį, man per virškinimą kalą. O tu, kai sportuoji, darai raumenų grupės, ta prasme, vieną tik tai, ar porą grupę? Kojas vienas, ir nugara irgi viena, visa kita visada derina. Ai, nu tai didžiosios raumenys po vieną darai. Jo. Aš du kart savaitį kojas darau. Antradienį ir penktadienį. Bet antradienį darau tik tai su izoliaciniais pratimais, žinai, visais tais. Kojų tiesimai, lenkimai, o penktadienį jau viskas su štangom grinai. Davai, davai. Vis tiek kažkaip lengva labai. Vis tiek kažkaip lengva labai. Žinok, man irgi buvo, man po 6 aš kažkur kirtau. Aš 12 padariau. Ne, pas tave geras, pas tave ilgas raumuo labai, pas tave tvirtinasi beveik prie alkūnės. Devintas? 14. Kusi, ką stumės esi nuo krūtinės daugiausiai? Oi, niekas, žinok, ant štangos aš neturiu jėgos, nežinau, kaip mane progresuoja. 110 m. Išties ranką į mane, o tai padaryk. Blemba, ne ilgos rankos, galvoju, žinai, dėl... Oi, ne, mano rankos neilgos, ne. Žinai, kai ateina mažiukai su tokiom rankom, nuleis tiek reikia. O, žiūriu, blėt, krūtinė tokia, rankos tokios, jisai... Kurva, aš nutraukiu, metras. Nuleidi, pakeli. Nu, matai, pas mane rankas nėra. Jo, nėra tokio ilgos. Tavo ūgį turėtum pasiekti veidrodį. Arba į kamerą pataps, nu, biškį laiko, davai, biškį pridėkit man. Gerai, davai, 10 pakartojimų. Ir aš pradėjau sportuoti biškį kitokių principų. Seniau imdavau kuo mažiau pakartojimų, kad padaryt ir didindavau svorį. O dabar stengiuosi padaryt bent 12-15 pakartojimų mažiausiai. Man žymiai geriau, kažkaip užsipompuoja, ryškėjo ir forma žymiai pagražėjo po to pakeitimo. Tas 100% išdirbi, bet jeigu aš, pavyzdžiui, noriu tik grinai apimti padidinti, tu, pavyzdžiui, ant bicepso, man patinka paimti tiesiog tiesią štangą, 8 pakartojimus, bet tokius, blet, nu kur vos ne šaibą atrodė paleisi. Tai, žinai, paskutinis būna, atrodo, nekelia, čiučiui pasvyru, laikau, blet, visas drebi, o tas paskutinis kala, po to vaikščiu toks. Pasižiūrėjau, tai yra toks flex wheeler, man atrodo. Tai iš tų senų kultūristų, tai jisai
belia kokio dydžio, bet jisai dirba iš viso pečius, daro su 7 kg. O tokie pečiai, bet jis užpumpina, paturėsiu pakas. Genetika ir suka juodaodis. Juodaodžiai, blėt, kosminės genetikas turi. Atrodo, būna juodaodžiai, nesportuoja, valgo burgerius, pizem, blėt, atrodo geriau negu aš ten. Raudamas šiknas toj sporto salėje. Turim draugą irgi negrų, praminėm vadinam į negrų, nes iš viso atrodo nesportavęs, atėjo į salę, kelis kart padarė, gal kokį, nežinau, kiek jis 3 savaitės pasportavo, bitas kem 5. Apsižerk lyg britva. Žinau šitą. Kaip britva? Ok. Tu beje ant mocų važinėjai? Turi mocą? Ne. Kodėl pardavai? Jo, neturiu pavaikyti. Visada, kai reidoju, žinai, ir panašiai tai. Siaurai ir plačiai čia eina? Siauriau. Imk, va jo, čia kloti. Ir dabar alku nesipriekė. Iš ties raumenį pilnai, ok? Jo, ir į kaktą savo, ne? Jo. Ir pabandyk užfiksuoti visą. Va. Va, tada patį tą, žinai, tik obaliuką su varais. Davai, davai, davai. Dar tris. Nu, dar vieną. Ir lėtai, lėtai, lėtai maleisi. Ne. Neatspėjai su svoriu, žinok. Pimk daugiau sa. Jo. Bet dar tik pirmą kartą darom. A, jo. Galvau, kad žinai, biškai išpampavom bus sunkiau. Ką gerai atsiskiria pas tai, kur? Meluoji, tu rašinėjai daug komentarų neigiamai, dėl to čia nors ir toks ir bicas. Jau įgūdęs, žinai, varai. Blecha. Čia viskas dėl to. Jo, lengvai. Reik didinti svorį. Jo. Kiek čia 15, ne? Va, soka, reikia. 20 turbūt kokių. Jo. Į tokį užsienietį kolom von Mulger. Sakau, kaip prasnegi. Jo. Aš manau, kad esi specialiai netgi kalba su tokiu akcentu kaip Švarcas. Kėlė ir esi dilbi pasitempę ar petį, ir kas jums ten nematys, užtanga dviesi per kėlę. Ir viskas, ir nesportavo, bet kaip sukūdo. Ir dabar per kažkur gal pusantro mėnesio dar didesnis negu buvo. Super kompensacija. Jo, atsistato raumo, vis tiek turi atminti, bet kad taip baisiai greitai įsipūst, o svėrė už mane mažiau. Šis kūdas. Nežinau, kad taip. Rimtai? Blet, jisai didelis. Aukštas. Buvo didelis. Jisai ten rėmas pasikaus. Jo, tai pasižiūrėk pas Instagram'e. Iš viso buvo belia koks sukūdė. Anabolic chicken. Tu kvepuoji, kai darai, nes aš negirdžiu iš viso. Nes man tai... Per šikną. Davai, davai, davai. Davai, dar du. Jo. Давай. Пас, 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 пас. Давай, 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 давай. Вену приступаю, давай. Ой, кто на. О, на море участвовал. Bet man vis tiek geriau su mažesniu svoriu dirbti, nežinau kodėl. Nes aš jaučiu, kad tokiuose pratimuose tai aš sutinku, žinok. Jo. Nes šia ta prasme varai, atrodo vieną pratimą lengvai padarai, sekantį setą darai, bum, sustoja viskas. Aš dėl to bico labai ir nemėgstu, nes jisai užsipumpuoja, nu va, aš daugiau negaliu sulengti. Na, aš irgi nepripildai kraujo kažkaip apie tos komentarus visokius, aš tai šių žmonių nesuprantu, kaip jie, žinai, heitina ir panašiai visokius, kurie vis tiek kažką daro, žinai. Aš niekada, man yra daug žmonių, kurie irgi nepatinka ir panašiai, bet niekad nieko neheitinu. Nežinau. Aš visą sakau, kad 99% tai yra tiesiog pavydas. Šiaip tai, pavyzdžiui, mane, kaip sako, kad tipo nesportuoji kojų nedarė, ką, žinai. Nu, einu, pažiūrėjau, mogant profilį, pažiūrėjau, ką jis ten rašo, ten iš visų 13-metis, arba chujovo mašiną vairuoja audinę, taip, chujovo mašiną. Pažiūrėjau, jis tai ten dviračio turbūt net neturi. Žinai, tokie... Aš paskirti, laimingas žmogus niekada tokio purvo nepils. Jis užsiėmė savo reikalais. O ką, man zaibys, kodėl aš turiu pasakyti, kad pas save yra šūdus? Man nusispjauti ant tavęs, klausyk. Bet mes tokiai valstybėje gal gyvenam, žinai, kur pastoriai heitim. Bet manau, jo, visur. Galbūt čia koncentracija ta, žinai, didesnė. Aš manau, kad kuo prašiau gyvena žmonės, tuo daugiau to, žinai, kažkur yra negatyvo. Reikia kažkur išliet. Nu jo, šit. A, šitą. Bet aš, žinok, mėgstu, žinai kaip, aš mėgstu, kad čia būtų tiesi linija, pats labiau iš šono,
visiškai numest. Ir aš stengiuosi niekada taip nedarau, žinai. Aš visada čia įstumiu kuo, maži, kuo daugiau alkūnį. Mano mėgstamiausias tai aš darau. Daug prosiu. Šitai va. Pasiemu šitaip. Ir va. Jo, bet čia blemba taip svarbu, nes, nu, kad nesibuot. Arba aš kartais atsiremiu į tą kelienį. Arnoldą tą, ne? Vieną ranką tik darai? Ne, dvi. Dariau tai vieną, jo. Prašom, man kitas vienas šuotis. Ir matai, aš specialiai čia neužsuku, kad dilbis dirbtų. Aš specialiai va taip. Ar iki pat galo nesutraukia, ne? Jo, specialiai. Ai, tai čia kaip pumpa tokia. Ta prasme, tai prieš užlenki, ne? Pačio nelenki? Jo, va taip. Aš taip visą laiką darydavau. Jo, tada aš taip dilbis dirba, o aš specialiai čia išjungiu dilbį. Ar iki tiek tik keli? Jo, ir aš stengiuos čia vat praspaust. Pats kaip iš jūs atėjai sportą? Labai chujovai atrodžiau. Ir pasitikėjimas savimi buvo labai prastas. Ir buvo keli momentai, kur ten tipo toks konfliktas, nu, su kitais žmonėm, ir aš suprantu, kad, nu, mane, jeigu ką, ten, žinai, kaip balandės bulka sulystų visiškai. Ne, supratau, okei. Okay. Atėjau, pamačiau pirmus rezultatus po poros mėnesių, aš 50 darydavau, mėgdavau. Bandžiau derint, po to supratau, kad 50 netaip įdomu, kaip kočiuot. Šio, ir tada jau pilna galva. Nu, sakau, 8 valgė per dieną, nuo normalaus svorio, kaip dabar 75 iki 92 mlemba, normaliai buvo, visą, gyvenau tuo. Kiek visą dieną valgydavai? Aš dabar žiūriu kaip į košmarą tą gyvenimą. Iš namų be maisto, ne. Atsikeli, nenori valgyti varai, prieš miegą, ble, atvarai. Fū, ne, net bloga. Pas tavo nuturniko riešai turbūt stiprus, ne? Tu šitų niekada nevinioji. Ne. Jau niekad gyvenimą skirtinęs vakarau. O šitų irgi nemėsiu, man tai čia mlen... Man tai toks atrodo... Aš nejaučiu svorio, aš ne... Moteriam gal, ne vyram. Nu, pas mane gal tokie įsitikinimai. Ir aš... Kur, nu, dabar man čia išklyšiau, išgyjęs, žinai. Bet... Tu čia parodo, kad dirbi? Baisi. Nu, ta prasme, nežinau, man su pišnė mes namai. O žmonės per tojas pišnė. Man ne, man kokį tojas įsitikinė. Tu siaurai ėmi? Jo. Bandyk, tarp pirštų, va. Man kiekvieną dieną, kai žmonės rašo, kaip gaut motivaciją, sportu, kaip ten turi. Ne, tai tas taip užpisa. Tams tai neturi, nu, nesportuok, nu. Jo, aš parašiausiu, dažniausiai rašau žmonėm taip, kad jeigu tu neatrandi savęs tenai, tai tu iš vis nesportuok, tu atrasi savo kažkur kitur, eik šok, dainuok, tai. Uždaryk, kas tau. Kriaušė bokso daužyk maišą, gal tu kovos menuose save atrasi. No, kažkas. Koks skirtumas? Tarkim, mane prizdavoja ten tie, kurie, žinai, gal tu dainu. Bet tūkstančiai panų lydosi. Man tai padaro didelę reklamą, žinai. Man nesvarbu, aš darau dėl to, kad man tiesiog reklama ir man patinka, žinai, kažką kur. Supratot, norit mergumlę dainuokit. Va, teisingai. Nu ir bicą pakočiokit, čiučiut. Klausyk, kaip sukrovė Instagram'į 7 gabalų? Pirkau. Galima sukaupti ten jų daug, jeigu tu sponsorini ir panašiai. Žinai, o tarkim, aš dabar įsidėjau nuotrauką soliariumą, nežinau, matei? Ne. Rūdas ten toks ir panašiai. Nusipirkau reklamą. Padariau, kad matytų ne bernai, tik panas. Tik panas iš soliariumo ir iš karto gal 500 followerių darbų. Ir kiek pinigais? $10. Blaaa. Tai kas čia gaunasi, kokie 6 eurai. Pusė treniruotės tau. Dabar užeitin, sakys, perki čia, žinai, bet taip sakant, jeigu tai panai bus neįdomu, jinai manęs nesėkti. Taip, taip. Jinai pamato, o čia gražus, kad buvom palovinę, žinai. Taip ir padarosi viską, žinai. Ir šiaip paprasmiai, štų, aš seniau nežinau, tai jeigu mane stebėjai nuo senų laikų, tai aš kurdavau Facebook'e pagrindę. Taip, viską Facebook'e. Taip. Iš pradžių jūs priminėdavau draugus, nes net followerių nebuvo, kai Facebook'as padarė followerius, tada perėjau visai kitą stilių sporto, pradėjau kur bairius. Nesimatęs? Matęs. Ten kur prikolinam studentai, sakysite panašiai. Ir žmonėm tas progo, žinai, kažkaip tai nebuvo. Užfollowino mane per... Pats bumas buvo 17 metai. Beveik 40 tūkstančių žmonių. Tada pakvietė ten LNK ir panašiai ten, žinai. Paskui Vilniaus mano video buvo, aš padariau Vilniuje ant tiltų visur, ten rankų stojau gimnastinį. Ir meras man pasiūlė padaryti tipo kaip reklaminį video Vilniaus. Kai tu atvarai... Šimašius? Ne, Zuokas buvo tada. Zuokui dar vienas respektas. Kai atvarai, tarkim, kokie Japonija, dar kas nors atvaro, tipo, į ekskursiją ir žiūri video, kokias lankytinas vietas ir mano klipas buvo. Aš ten ant Gedimino kalno stovėjau ant rankų, ten nusipirkau panašiai. Tai tas buvo mane pramušė, nes Delfis parašė panašiai. Paskui 17 metais buvo Delfi karas, laimėjo X-Factor'į Jonathan'as kažkoks tenai dainininkas. Nu ir kažkokias mergos ten pakomentavo, kad tipo, jis nevyriškas ir panašiai, va viršylo, tai sportuoja vyriškas. Delfi straipsnį, kad tipo karas tarp, nes jisai dar mane ant followerių pralenkė ten ant tūkstančio gal,
ir Delfis išleido straipsnį, kad tipo Remigijus Viršyla, ar jisai yra tikras vyras, ar Jonathanas tipo. Ir ten prasidėjo karas ir galėjo žmonės balsuoti, kas iš mūsų tipo tikras vyras. Tai aš laimėjau 74% prieš 26, nors jis tuo metu laimėjo X-Factor. Tai ten sakau, tas progo ir panašiai. O ką jis X-Factor darė? Aš nežiūriu tiesiog. Dainavo. Ten kur dainuoja. Jis ten toks mergaitiškų balsų, žinai, tik pasmėtų. Koks labai smulkai, žinai, nevyržia. Ir prasidėjo tas karas ir panašiai. Ir aš pastebėjau, kuo daugiau heitą, tada heitina, kiti gina, tuo tu daugiau kyli virš. Cool, 100%. Dažniausiai, taip ir būna. Visą laiką tas vat karas vyksta. Ir aš, pavyzdžiui, va dabar dainą, aš pirmą dainą, kai padariau, mano net Jankevičius dainavo Zitę FM. Jisai išleido buvusių moterų reikalai, man atrodo. Nes, nu, ir aš išleidau pirmą dainą savo, jinai belia kaip sprogo, nes ta prasme, žinai, pakūrė, tipo, ai, ten to eksportuok, nedainuok, žinai, mergos ten gina mane, ten, žinai, ten labai ten gražu, ten pamačiai. Surinko limoną peržiūrų tą dainą. Facebook'e? Jo, YouTube'e dabar 400 tūkstančių, man atrodo. O dabar nu, išleidau prieš mėnesį, nežinau, matė, nematė irgi jau 200 tūkstančių. Ir dabar dar naują kuriu, bet jau čia kitokia stilius. Nu, tai žodžiu. Ir tas Jankevičius sako, o dabar padainuosiu savo tipo filmui naują dainą. Ir mano daina, ką atsipėtėjama. Buvo nauji metai, šventėm naujus metus. Ir susirinko visos Facebook'o įžymybės ir YouTube'o. Tai ten Edvinas Sajanas, ten tie visi blogeriai, paskui ten Elonas Penikas, ten tie fitnessistai visi. Košmaras, kad aš dalyvaučiau tokiam bar, tam balio. Tai žegnuoju, sakau, gyvenime gerai su paprastai žmonėm. Kodėl? Tu, nu, toks kurvynas tenai galvasi, kad va, tiek manim. Ten ta prasme buvo kūzinė dainininkai, ten tie visi, žinai. Nu ir mano gimtanės per naujus metus, beveik, žinai, prieina ten tas dainininkas. Nu, Remyga už tave ten, žinai, brendžia. Opa, nu, stikliuką brendžia, žinai. Tai šitai iškirsi, žinai. Ar stikliuką brendžia. Pas ten diktinės visais geriau, geriau. Didžiai mama net ten didžiavo, žinai, su tuo. Man apsvaigo galvo, aš nebesuprantu, kas daros. Man į antrą aukštą nuvedė paguldę. Guliu ten, jau ten kvėlą, man apsijėmė, žinai. Ateina ta priimsa, gersi stiklinę vandens, žinai. Aš paėmėjau, aš galvau, kad ten diktinė. Aš geriau, ne, o jis ten primaišė man kokainą, o aš gyvenime jokių prieš, koregatiškai prieš visus narkotikus, prieš visus. Aš net nežinau, akis man ant kaktos sprogo, net nesupratau, ką jis darė. Iki 5 ryto šokų dienas ir panašiai. Bet aš galėjau gi numirti, jeigu ten būčiau padauginęs ar ką. Iš kur tu žinai, kad ten koksas? Tai jisai man pasakė, paskui. Sakau, ko tu man ten primaišė, ko tu man darai, sako kokainą. Veidžiu, man ten pavadinu. Kripyliai paduko, aš buvau visas gatavas, nu jis man davė iš gatą akis, net tas sprogo. Tai va, sakau, na, pas, galėjau užsiversti. Ir šiaip, ta prasme, aš atvariu su pana, neminėsiu vardų pavardžių, žinai, bet ten buvo tokių garsių žmonių, žinai. Ir ta pana, nu, jinai garsi, fitnessista, žodžiu. Man ant kaklo lipa visur, žinai, bučiuoja ten, sakau, tu, sakau, aš su draugio, tu pati su savo draugio, žinai. Sako, jinai, tai man nesvarbu, tenka mane išdiržo, žinai, į tą, kaip jisai į virtuvę, žinai. Sakau, palas, jau taip nesidaro, žinai. Pasižiūrė kitam kambarį, jis laižasi, jos bachūras laižasi su 14-metė blogerė, ten tokia. Ai, kaip jūs. Jam 25. Aš tau paskui pasakysiu deformavimo pavardės, jeigu norėsiu. Ten baisu. Taip gerai pradėjom, nuo turniko, nuo sporto. Užbaigiai kokainų ir tūsais visokiais. Prodik bitką. O, čia viskas photoshopas. Jo, ir žinokit, noriu savo publiką ir jo publikai padovanoti papildų trim draugam. Papildų 100 eurų. Tai ką reikia daryti? Reikia followinti Instagram'e Remigijų, reikia followinti Instagram'e mane ir komentaruose po šio video parašyti savo du draugus, su kuriais ir norėsit laimėti šitą prizą. Sportuokit, motyvuokitės ir sekit būtinai Remigijų.